Vienybės kelias bus įmanomas pradėjus nuo teologijos ant kelių ir vadovaujantis gilaus supratimo troškimu, pažymėjo popiežius Pranciškus, priimdamas Konstantinopolio ekumeninio patriarchato delegaciją, atvykusią į Vatikaną dalyvauti Šventųjų apaštalų Petro ir Pauliaus iškilmėje. Šventasis tėvas paminėjo neseniai įvykusius susitikimus su patriarchu Baltramiejumi Šventojoje žemėje ir Romoje surengtoje maldoje už Šventosios žemės taiką. Kalbėdamas apie ekumeninį kelią, popiežius sakė, kad vadovaujantis gilaus supratimo troškimu, diskusijos apie primatą, sinodiškumą, bendrystę visuotinėje bažnyčioje ir Romos vyskupo tarnystę nebus akademinės pratybos arba paprasti debatai tarp nesuderinamų pozicijų. Visiems mums reikia drąsiai ir su pasitikėjimu atsiverti Šventosios dvasios veikimui, leistis būti Kristaus žvilgsnyje į bažnyčią, jos užadėtinę, kol einame dvasinio ekumenizmo keliu, kurį sustiprino kankinystė daugelio mūsų brolių, kurie išpažindami viešpatį Jėzų įgyvendino kraujo ekumenizmą.